Sveiki, bičiuliai. Turbūt daug kas girdėjote, čia masinė medija nuolat apie tai rašo ir kalba, apie tai, kad Trumpas siekia įsigyti Grenlandiją. Ir tai beje nėra naujas Trumpo pasiūlymas, nes ir ankstesnėje kadencijoje tą klausimą buvo iškėlęs, bet Danijos politikai, pareigūnai visi kategoriškai atmeta tokius pasiūlymus. Ir visiems darosi įdomu, kągi darys Trumpas, nes Trumpas oficialiai neatmetė galimybės panaudoti jėgą, kad paimtų Grenlandiją. Amerikiečiams tai nebūtų pirmas kartas. Nors, aišku, Pentagonas neigia, kad čia tikrai neplanuojama jokia karinė intervencija į Grenlandijos teritoriją. Kodėl svarbi ta Grenlandija? Šioje temoje mes ir aptarsime, kodėl ji tokia svarbi ir jos ateityje tik svarbės. Pradėkime nuo to, kad Grenlandija Amerikos akiratyje, Jungtinių Amerikos valstybių, jeigu tikslingai pasakius, akiratyje yra dar jau keli šimtai metų. 1823 metais Amerikoje pasirodė tokia Monroe doktrina ir į Jungtinių Amerikos valstybių interesų zoną buvo įtraukta Pietų Amerika, bet tuo pačiu buvo įtraukta ir Grenlandija. Jie tuo metu valdė Danai jie įsigijo per ekspediciją, nes tais laikais, kas pirmieji ekspeditoriai atėdus, mėgdavo šalies vėliavą, reiškia, ta teritorija priklauso tai šaliai, o tikslingiau tai karaliui tuometiniam, Danijos karaliui arba Anglijos karaliui. Ir atėjo po 40 metų, 1868 metais, Jungtinių Amerikos valstybių pirmojo sekretoriaus Viljamo Sevardo pasiūlymas įsigyti, Danijai pasiūlė, kad Danijai parduotų amerikiečiams Grenlandiją ir Islandiją tuo pačiu už 5,5 milijono Jungtinių Amerikos valstybių dolerių. Priminsiu, kad tuo metu priklausė ne tik Grenlandija, bet ir Islandija buvo Danijos kolonijos. Danai su to nesutiko, po to buvo tas pakartotas pasiūlymas 1910 metais. Toliau, per antrą pasaulinį karą 1941 metais amerikiečiai buvo užėmę tiek Grenlandiją, tiek Islandiją, motyvuodami to, kad tai neužimtų nacijai, nes 1940 metais nacistinė Vokietija užėmė Daniją. Danai tuo metu neprieštaravo, kad amerikiečiai žengtų į tas teritorijas. Na, po karo jiems tos teritorijos vėl sugrįžo į Danijos kontrolę. Tik tai Islandija po antro pasaulinio karo tapo nepriklausoma, o Grenlandija liko kaip ir tokia kolonija prižiūrima Danijos. Bet tuo pačiu 1946 metais Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Harry Trumanas pasiūlė Danijai $100 milijonų, tai būtų $1 milijardas šiandieniniais masteliais, ir dar aukso papildomai pasiūlė už tai, kad būtų galima įsigyti irgi Grenlandiją, bet jie vėlgi to nesutiko. Tik tai esminis skirtumas tas, kad yra Jungtinių Amerikos valstybių karinė bazė Grenlandijos teritorijoje iki dabar. Ir oro bazė, ir karinė bazė, ten amerikiečiai sėdė jau ganėtinai seniai, bet jie nori įsigyti ir pačią tą Grenlandiją. Pati Grenlandija yra gana didelė sala, ten yra apie daugiau negu 2 milijonai kvadratinių kilometrų, tačiau daugiau negu 80% visos teritorijos, 88 man atrodo, yra dengiami ledu. Ir daugumoje ten, aišku, ten žemės ūkio nepavystysi, ten labai tik pačiuose pietiniuose regionuose. Ir gyventojų gyvena tai nedaug, tik apie 50 000, dauguma jų vietiniai tai eskimai, inuitai, vietiniai indienai ir kažkiek tų europiečių gyvena, danų. Ir reiškia, populiacija pakankamai maža, bet ta teritorija yra vertinga dėl savo natūralių gamtinių išteklių. O ten pasižiūrėjęs, kokie ištekliai yra Grenlandijoje, tai akis raipsta. Mes matome ir dujas, ir naftą, ir uraną, kurie Jungtinių Amerikos valstybėms reikia urano, nes daugiau negu 20% importuoja iš Rusijos. Toliau auksas, sidabras, cinkas ir taip toliau, visas eina įvairiausios technologijos, kurios reikalingos telekomunikacijai ir taip toliau. Ir atkreipkim dėmesį, taip ten išgaunami kažkiek tų resursų yra išgaunami, bet didžioji dalis jų yra iškonservuoti, nes dėl žaliosios politikos, kad ten nepakenktų klimatui ir nėra išgaunama. Kadangi Trumpas atėjo su ta iškastinio kuro politika, jiems aišku yra nusispjauti ant to žaliojo kurso, bent jau oficialiai, tai jie planuoja aišku įsigyti ir yra be abejo ne vien Trumpo interesas, bet ir JAV iškastinio kuro interesas yra įžengti į būtent į tą teritoriją Grenlandijos ir ne tik Grenlandijos, nes eina kalba apie Grenlandiją, bet tiesiog dauguma žmonių pamiršta, kad esmė yra ne vien pati ta sala, kurioje aišku yra ir daug išteklių,
kuri yra labai svarbi strateginiu požiūriu, bet strateginiu požiūriu svarbi tuo, kad iš tikrųjų ta teritorija turi prieimą prie Arkties jūros. Štai matote žemėlapiais, tai rusiškai yra panaudotas, bet manau daug kas suprasite. Patys amerikiečiai į Arkties tą vandenyną turi išėjimą labai siaurą. Matote, США, Aliaska. Labai mažas. Didesnį turi Kanada. Dėl to ir apie Kanadą jis juokauja, kad Kanada irgi prisijungtų prie Amerikos, Jungtinių Amerikos valstybių. Ta lyg ir joko forma, bet čia kur aš manau ne visai joko forma. Na ir aišku, prieina Danija per Grenlandiją, irgi matote tokia šviesesnė spalva, ir aišku, prieina Norvegija dar turi išėjimą, bet aišku, didžiąją dalį tos prieimo prie Arkties jūros turi Rusija, nuo Tarybų sąjungos laikų ir nuo carinės Rusijos imperijos laikų. Daugiau negu pusę visų prieimo prie vandens kontroliuoja Rusija. Arktis svarbu yra dėl kelių aspektų, be abejo, ten yra daug ir tų gamtinių išteklių. Ir dujų, ir naftos, ten daug tas neišgaunama tų resursų, bet ateityje tie resursai, turės auksinę vertę. Ir didžiausia, aišku, prieimą turi visos valstybės, išskyrus Jungtinės Amerikos valstybės. Ta teritorija kol kas, aišku, kaustama ledo, bet pagal Norvegijos mokslininkų sprendimus iki 2080 metų ten visiškai neliks ledo. Ten bus visiškai normaliai funkcionuojanti jūra. Jau dabar ten ledynai yra stipriai pratirpę, ir galima jau daugeliu atveju vystyti netgi tam tikros laivybos kelius. Dabar 20 metais Beringo sąsiauris 160 dienų būna be ledo. Seniau ten ištisai buvo ledynai, bet dabar vis daugiau dienų, kada galima ten vystyti normalią laivybą. Ir aš esu daręs laidą, gal prieš metus laiko apie tai, kad per Rusijos tą būtent šiaurinę dalį, kur Rusija prieina prie Arkties jūros, yra vystomas alternatyvus kelias. Ir kuo jis svarbus? Nes, tarkim, paimtas pavyzdys nuo Jokohamos Japonijai iki Hamburgo, kuris yra Vokietijos uostas. Jeigu keliausi per pietinį kyšulį, kur yra tos Pietų Afrikos Respublika, kur senasis tas kelias yra, tai ten būtų 29 400 km. Toks atstumą reikėtų nuplaukti laivams. Jeigu per Sueco kanalą 23 200, o jeigu per naują tą šiaurinį kelią, kurį praktiškai išimtinai kontroliuoja Rusija, 14 280. Tai yra 9 000 km mažesnis laivo atstumas būtų negu per Sueco kanalą. Dėl to rusai kiša ten labai didelius pinigus, dėl to rusai ten stato daug karinių bazių ir jie ten turi daug daugiau negu amerikiečiai, kurie prieimo prie Arkties turi mažai. Štai va tas žemėlapis, matote, rusai pakankamai gerai ten daro tą infrastruktūrą ir karinės oro bazės ir apskritai karinės bazės ir jie tenais mato, kad tai yra ateitis. Dėl to amerikiečiams irgi reikia prieiti prie Arkties tos jūros, o kaip ir eisi, tai reikia iš Danijos paimti Grenlandiją. Dėl to Grenlandija tampa aukso vertės. Ne vien tik dėl to joje esančių išteklių, ne vien dėl to, kad ten, aišku, pasistumėja ir sienos, ir jūrinės sienos, ir tos apskritai sienos, tu gauni teritoriją papildomą, bet automatiškai tu prieini prie Šiaurės polio, prie Arkties jūros, iš kurios galima semti išteklius ir galima bandyti perimti tą šiaurinį kelią. Nes, aišku, organizuota ne vien pagal Sibiro šiaurę, bet galbūt bandytų pro Kanadą kažkaip organizuoti irgi alternatyvų kelią iš Azijos į Europą. Čia ir yra tikroji to geopolitika, o ne tai, kai šarlatanai kiti ten šneka apie geopolitiką, nors jie šneka apie užsienio politiką ir tarptautinius santykius. Tikroji geopolitika yra būtent čia. Tai yra geografinė politika. Kaip tam tikri atstumai, jūros, kalnai, ten žemynai formuoja šalių tarpusavio santykius. Ir visais laikais geopolitika yra svarbiausias būtent akcentas, kaip formuojasi tarpusavio santykiai šalių. Ir spaudimas tai vadinamai mūsų Danijos valstybėliai bus didelis. Ir vyksta tam tikri įdomus procesai. Tarkim, žiūrimi tą pačią Grenlandiją. Jinai niekad jokio valstybingumo neturėjo, bet tačiau ten viduje yra skatinamas tas valstybingumas tam tikrų jėgų. 79 metais Grenlandija gavo autonomiją. 85 metais Grenlandija buvo pirmoji teritorija, kuri išstojo iš Europos Sąjungos. Nes iš pradžių buvo Danai jos įgrūdo tą Europos Sąjungą, bet jiems tai nepatiko ir jie įstojo.
Na ir 2008 metais buvo surengtas referendumas dėl platesnės Grenlandijos autonomijos, 75% gyventojų tam pritarė. Čia labai keista, nes ta sala yra dotuojama iš Danijos, ten pačiai savarankiškai valstybė Grenlandijos gimti yra būtų labai sudėtinga, nes ir mažai tų gyventojų, jie tiesiog nesugebėtų įsisavinti tos išteklius, bet galimai galbūt iš Amerikos eina tam tikros separatistinės idėjos finansuojamos, kad jie atsiskirtų nuo Danijos ir po to kažkokiu būdu mistiniuose rastų Jungtinių Amerikos valstybių priežiūroje arba tiesiogiai arba netiesiogiai. Vyksta žaidimas, kaip atimti iš europiečių uždavus šitą teritoriją ir panaudoti jas savoms reikmėm. Ir ne veltui Trumpas bašneka ir apie Panamą, kur irgi yra svarbus laivybos kelias, ir apie Kanadą, kurios irgi padėtis yra labai turtinga ir svarbi, ir apie tą pačią Grenlandiją. Pasaulis dalinasi į skirtingas zonas ir vyksta kova dėl jūrų kelių. Nemažai jūrų kelių tiek Didžioji Britanija, tiek Jungtinės Amerikos valstybės yra užsitikrinusios turėdamos užsienyje esančias karinės bazės. Vien JAV turi apie 700 karinių bazių, kurios nėra JAV teritorijoje. Jos skirtos tam, kad kontroliuotų laivybos kelius, tam, kad pakontroliuotų situaciją tose kertinėse valstybėse, kurios yra geopolitiškai svarbios. Grenlandija yra karinė bazė, bet to neužtenka, reikia tiesioginio valdymo. Ir bus labai įdomu stebėti artimiausius 4 metus, kaip ta situacija dėliosis. Aš to net nesiečiau su Trumpo atėjimu, galbūt Trumpas labiau teatrališkiau tą daro, aš manau, kad tai yra bendra Amerikos padėtis, tą reikalauja padaryti. Ir kaip minėjau iš istorinių faktų, ir ankstesni JAV prezidentai ir politikai bandė Grenlandiją pasimti į savo rankeles. Kadangi pasaulis keičiasi, situacija aštrėja, gali būti, kad tiesiog Danija bus priversta nusileisti, o jeigu ji nesutiks, tai staiga gims Grenlandijos nepriklausomybės idėja tokia ir Grenlandija natūraliai bandys pabėgti nuo Danijos. Tokia va bendra yra draugai apžvalga, stebėkim situaciją, supraskim, kad pasaulis keičiasi ir visą laiką viskas vyksta ne veltui. Vyksta kova dėl išteklių, dėl resursų, dėl pinigų, dėl valdžios. Niekas taip iš oro, iš idėjos nevyksta. Ačiū draugai, kad klausote, spaudžiam patinka, prenumeruokime kanalą. Dar norėjau pridėti to, kad dabar ties kiekvienų vaizdo įrašo aš įdedu subtitrus anglų ir rusų kalbomis, tam, kad žmonės, kurie gyvena užsienyje arba nelabai moka lietuvių kalbą, galėtų irgi susipažinti su informacija. Todėl netgi tie, kurie gyvena emigracijoje arba pažįsta užsieniečių, galite irgi pasiūlyti mano vaizdo įrašus, kad įsijungtų subtitrus ir galėtų irgi gauti reikiamą informaciją. Ačiū draugai, kad esate, susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Iki bičiuliai.